Labas, labas Asta, Urtė, Mindaugai. Labas, senai matėmės. Na, senai tokiu formatu, manau, ne? Formatu, būtent laivo formatu. Tikrai senai matėmės. Nespėjau, labai norėčiau, bet beje, nespėjau ne dėl to, kad nespėjau, o dėl to, kad yra daugiau darbų, yra nauji tikslai, yra nauji žmonės, yra naujos veiklos įmonės ir viskas kita. Ir pasilgau jūsų, paspauskit pliusą, jeigu jūs mane irgi pasilgot, paspauskit laiką, pasidalinkite, kaip visada, junkitės, pabendrausim, galiu valandą skirti ir pakviesiu jūs į, manau, tikrai tokį mano įvykį, kur aš tikrai būsiu atveras ir pasakysiu jums keletą instrumentų duosiu, mes mano turiningai praleisime laiką, jūs kažką suprasite, išmoksite dar daugiau, tai leis pagerinti jums santykius su savimi, santykius su kitais, bet apie tai vėliau. Nu ir dar duosiu, sugalvojau dabar, kol jungiausi, sugalvojau, kad noriu kažką padavanoti vienam iš dalyvių 500 eurų vertės mokymų, tai yra santykių BC, kur mes vedam su žmona. Todėl kas atkenties iki galo, gerąją prasme, bus ok. Taigi, noriu su pasisveikinti, ką pamatysiu. Taip, oi, kiek jūsų čia labai daug. Ryti, labas. Matėme šiandien Mantai, labas. Jolita, Einaras, Jurgita, Grieta, Genovaitė, Justina, Gražina, Valerija, Modesta, Asta, Sigitas, Domantas, Eugenija, super. Jėga, junkitės. Pasirodo dabar futbolas. Nu, aš finalą pažiūrėsiu, bet... Žinokit, aš turbūt tas, kuris visgi žaidžia, o ne aš žiūri, tai tiesiog nepykit. Suplanavo kažkaip komanda šiandien, o pasirodo 9 futbolas, bet manau, kad pažiūrėsit kartojimą arba YouTube. O kaip bus finalas, turbūt nevesiu ir tiesiog Virginijo patikrinkit, ar sekmadienį nebus finalas, kada mes planuojame. Reikės pakeisti laiką, nes aš gal norėsiu irgi pažiūrėti. O, jūsų jau 140, super. Gintarė, Neringa, Linas. Super, Jolanta, labai smagu jūs matyti. Daugelis iš jūsų matyti, pastovus, kurie eina su manimi per gyvenimą. Dar smagiau man, kad jūs jungitės prie naujo projekto mano ir smagu jūs matyti ir karjeros pristatymę. Labai smagu matyti, kada jūs dėka to, kas su kuriuo aš jau uždirbat pinigus. Ne tik keičia savo gyvenimą, bet tą dar pusę uždirbat pinigus, nu tiesiog man tai suteikia vau. Kol kas sunku, bet viskas atvarkysim, nes kol kas pavargstu nuo sprendimų. Viskas nauja, įdomu. Gerai, formatas, nu jau 150, smagu. Jeigu jėga, taip, hello, Brigita, Rasa, labas vakaras, Irma, Nerimai, labas. 100 metų, super, Ramūnė, Jolanta, Drasolė, super, jėga. Todėl, manau, bus linksma, bet bus lengva. Laida tokio laisvo formato, papasakos iš tikrųjų... ką darau šios 6 mėnesius ir ką dariau savo didžiąją gyvenimo dalį kol kas. Nes man kiam 3, tai kol kas dar didžiąją dalį gyvenimo iš tikrųjų iki 30-33 jau pradėjau suprasti, kad darau nu taip. Ir beje, tik tada aš sutikau savo žmogų, mes dabar kalbam apie santykius, aš suradau savo veiklą, vat būtent tada. Ir manau, kad tai labai svarbu kiekvienam iš mūsų suprasti. Kaip neliūdnai skambėtų, bet visgi geriau žinot, kad tai yra manoma padaryti, negu galvoti, kad, nu, turbūt man nelemta, aš neturiu talentų, reikia kentėti, ne, taip toliau. Gerai, pasakysiu pradžiai, gal dar jungitės, jūsų padarom gal rekordą, draugai, padarom rekordą. Pas mus buvo rekordas, aš dabar neprisinu, gal 400 žmonių. Jo, man atrodo, tai pasidalinkit. O pasidalinkit, ne tik padarykit share, bet padarykite, kad būtinai rekomenduoju prisijungti, susipažinti, pavyzdžiui, su mano mokytoju arba su žmogum, kuris daug žino, paklausykit, gal rasite kažkokių įdomių idėjų, galite užduoti klausimą, aš atsakysiu tą klausimą, nes formatas laisvas. Ok? Pažiūrim, kiek galim surinkti žmonių, vis tiek smagu linksma. Nors vasara atrodo ir futbolas. Gerai, jūs dar jungitės. Šiais metais, aš nusprendžiu, kas visus siusiu. Toli. Ką reiškia siūsiu? Tai yra netemsiu nieko. Čia labai, žinokit, svarbus santykiuose dalykas. Tai yra, aš netemsiu ne vieno žmogaus, kuris nenori
pats judėti, kuris nenori mane net stumti, sakykime, net taip. Tai yra, aš kreipsiu dėmesį tik kitos žmonės, kurie patys man gerąją prasme daužo galvą. Super, ačiū už laikus, pasidalinkit laikai, smagu, man malonu, tikrai fainai. Ir tai užtruko. Pirmą mėnesį du atrodė, kad nieko nevyksta. Bet po to pradėjo vykti tokie dalykai, kad mane pradėjo, nori, nenori, mane patį asmeniškai stumti į viršų. Į viršų, į naujas idėjas, į naujus santykius, nu, turime santykius su žmonėmis, ne tik santykiai, ne tik žmona ir aš, ar ten vaikai, tėvai. Į visiškai kitokį lygį. Į tokį, kur aš apsisprendžiau visgi daryti tą, vat, alianso partnerius, ten nuėjo įmonė ir mes jau turime tiesiog kosminį rezultatą, čia pasakyti, kam nors lietuviui, tai nu, jis nepatikėtų, kad galima įkurti įmonę per mėnesį uždirbti ten virš 10 tūkstančių. Turim 100 žmonių per 2 mėnesius, tai yra partnerių, kurie prisijungia ir būtent viskas dėka to, kad aš tiesiog pradėjau siūsti tos žmonės. Bet kas siūsti, aš nesusipikau su jais, bet tiesiog aš pradėjau suprasti, kad yra žmonės, kurie, aš nesakau, kad tempia žemyn, bet tiesiog jie nestumia mane virš. Ir jis reikia visą laiką tempti, ir jie tarp kitko norėtų, kad aš juos tempčiau. Čia nesakyčiau, kad mano gyvenime buvo ten aukų ar kažkokius ten, kuris skundžiais nenultos, bet visgi buvo žmonės, kurie galbūt iš tikrųjų ir aš klaidingai mąstydavo, jiem yra gerai, kurie yra. O man norisi daugiau. Kas iš jūsų susidarė su tokia situacija, kad jūs norite daugiau, parašykite aš. Jūs norite daugiau ir pradėt pušint kitus aplinkinius. Giminės, santykiai, draugai, kaimynai, kolegos, davai, padar, o jis sako, ai, ne, aš norėčiau. Bet jis dabar galbūt žiūri futbolą, o nesėdi čia. Nes futbolą tai galės pakartoti, nu čia yra gyva, galima užduoti klausimą gauti. Parašykite aš, kuris jaučia va tą įtampą, kad jis visus tempia. Vat jaučia, kad jisai visą laiką kažkur davai. Ir toks jautiesi net kaltas, toks ir blogas kažkaip, kad iš kažką žmonių nori. Ko tu čia pristojai, normaliai gyvenam. Taip, aš turiu ir draugų, kurie sako, fainai, kad tu pušini, tai yra gerai, tu gi nori man geriau, bet sako, tu pasirinkęs augti ir tau patinka. Bet yra žmonės, kurie sako, kad nori, nu, gero mašinos, gerų santykių, bet ką jie daro dėl to, nieko. Ir jūs ateinat jam pasakyti, o jūs sako, jo norėčiau, bet dabar nėra kada, išgeriame laus. Tai vat, aš siekiu to, kad aplink mane būtų tik tie žmonės, kurie man duoda energiją. Ir 6 mėnesį man jau atvedė prie to rezultato, kur ateinu, visi sako, Evgenijau, jėga, varyk, supranat? Pažiūrėkite, kiek jūsų daug. Nu, jūs maniškiai. Maniškiai. Ir jums sunku. Nes jūs tempiat visus, kaip tas yra toks paveikslas, kur ten ta tempia, aš nežinau, kaip tie, toks senovinis, nežinau, kaip lietuviškai išverst. Suprantat? Bet problema, žinot, kaip yra? Va, daiva rašo, kad daiva more, jo, daiva daugiau. Nu va, tai va, gerai, kad jis pritarė ir supranta. Bet problema, žinot kur, ne pas jos. Nu, kaip visada, čia Evgenijus, jis niekada nepasakys, kad kažkas kaltas. Problema pas mus, draugai, pas mus. Mes bijom paleisti. Mes norime, kad mums būtų lengviau, nes iš tikrųjų būtų lengviau, jeigu kiti auktų. Mangi lengviau su tais, kurie motyvuoti, kurie sako, davai, darom, varom. Mangi lengviau. Nesunkiau. Ir aš dėl to kitus privartauju, nes aš nebijau to žodžio, kad aš tok, nu davai, tugi gali, nusipirk geresnę mašiną, nusipirk daugiau pinigų, ten la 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 la. Aš žmogus sako, nu norėčiau, bet... Suprantat? Ir prašau visų pabandyti. Neišėjus per savaitę ar dvi. Neišėjus. Bet pabandykit. Nes kitaip jūs nueinat prieš save. Prieš save. Pagalvokit apie tai. Tai ne dabar, kad atėjai dabar ištrint telefoną pusėse ar esi ar ten ko nors. Ne. Tiesiog nepušinti jų. Kreip dėmesį į tos, kurie nori. Jūs įsivaizduojate, jeigu ta aplinka pasikeisiu tą, kurį nori. Kuri motyvuoti. Va, Rūta, Jan... Rašo, tai tiesiai šviesiai pasakyti žmogui, tu mane tempi žemyn. Nu, matot, aš visada ilgiuosiu su žmonėmis, stengiuosiu. Man neišeina, nes aš atbaržiu, kalbu su jumis, jūs jau 230 prisijungusi. Kalbu su jumis ir jūs skirtingi. Yra jaunimas 16 metų, yra vyresnio amžiaus žmonės, yra galbūt ir kam 70 ar ten metų. Tai ir aš turiu kalbėti visiems, kad tiktų, bet visiems niekada netiksiu, todėl labai subtilu.
Aš visą duodu tokį paprastą pavyzdį. Jeigu jūs ateisite ir surinksite visą mokyklą nuo pirmokų iki ten dvyliktoko ir kalbėsite jiems kažką, visi supras skirtingai. Kodėl? Pagal savo supratimo lygį. Todėl, ar pasakyti žmogui tiesiai šviesiai, vat man pasakytų, aš priimčiau su dėkingumu, nes aš kritiką mėgstu. Bet čia mano pasirinkimas. Jeigu žmogus toks, sakykite tiesiai šviesiai. Jeigu ne, nesakykit. Draugai, mylėkite žmogų, supraskite, kad, nu, ten, nežinau, pavyzdžiui, aš mėgstu kritiką, bet ašgi mamą savo nekritikosiu, nes man patinka kritika, bet mamai gal nepatinka, suprantat, toliau, vat, mylėti reikia. Ir o tai Edvinas Gintautas klausė, o kaip save priversti tai padaryti, nereikia versti. Ir aš va dabar papasakosiu jums, ką aš dariau neteisingai 303 metus, vat, kaip tik, atėjo laikas matyti. Bet pagalvokit būtinai apie tai, man tai padėjo labai stipriai. Aš irgi tai girdėjau knygose, aš ten girdėjau žmonių, kad siūsk visus tos, greitai paleisk. Aš viską tai net mokinau iš esmės, bet žinot, aš tą suprantu, aš tą taikau, man tai ganosi, bet va taip, kad čiū, viskas, nebedomu. Sudėtinga. Man jau kuris toks, sakyčiau, nu, gal prie profų, ne, savykdos tokios su savimi dirbti. Ir man užtruko pusę metų. Plius minus, nu, 4 mėnesiai galbūt. Suzantkaus, kiek reikia laiko. O kaip mes turim greitai, ne? Čia dabar. Tai va dabar mes prieinam ir Edvinui Gintautui ačiū už tokį nukreipimą. Kaip save priversti tai padaryti. Tai va čia viską, ką aš dariau 33 metus. Aš save verčiau. Aš dabar nekalbu apie drausmę. Aš nekalbu apie savijūdą, aš nekalbu apie pareigas. Mes neturime būti tokie, kad žinot, einu, mūsų skraido, dantų nesivalaus, mirdžiu ten, neuždirbu. Nu, aš nekalbu apie tai. Mes visi esam nu, žmonės nu, civilizuoti, ne, mes pasakom, laikome žodžio, ne, mes nu, žinot, maudomės, mes dirbam, esam atsakingi. Nekalbu apie tai, jūs visi adekvatus, mane suprasite teisingai. Bet aš 33 metus stengiuosi būti nesavimi. Visus 33 metus. Tiesiog kosmosas. Ir todėl aš sukūrėjau mokymus, kurie bus sekmadienį. Ir aš pasakysiu 4-5 tos dalykus, kurie didžiausiai įtaką turi jums, man turėjo ir kaip jūs turi išsivaduoti ir nu, papasakosiu būtinai, kokia čia tai problema, tam, kad suprastume tą gylį skausmą ir tą visą, kad ten kiek tai kenkia. Jūsų santykiams, santykių su savimi. Tiesiog identifikuotume, tai kad patubulėtume šiek tiek, kad po tų mokymų ten pusantros valandos trūkstančių dvi atsakysiu jūsų klausimus, kaip visada, gyvai, online, bet gyvai per mūsų mokymų sistemą, galėsite visi ateiti. Virginijui dėk nuorodą. Ir duosiu jums taip, kad jūs taptumėt geresnė versija savęs. Nors dabar faktas, kad esu geresnė versija savęs negu prieš pusę metų, kai, nu kodėl tu negali, nu davai, nu kas su tiem žmonėm yra, kodėl nieko nenori. Aš geresnė versija savęs. 100%. Tai va, tai norite būti geresnė versija savęs? Neklausiu, žinau, kad parašysite visi noriu. Žinau, tiesiog žinau. Ir todėl tos mokymus, supratau, kad laikas pasidalinti. Kodėl? Nes aš galiu pasigirti gerai santykis. Aš nesakau, kad mes dabar su žmona ir net irgi supranta, kad nebūtinai mes tik grabo lentos. Nebūtinai visko gali būti. Mes supranta, bet mes net dėl to nejausime, neapykantos, mes gražiai įsiskirsim, jeigu įsiskirsim ir ten tiesiog pasidalinsim viską, nes nu, mes suprantam, mes adekvatos žmonės, aš kalbu ne apie tai. Aš kalbu apie suvokimą, kaip vyksta gyvenimas, kas yra vyras, kas yra moteris, visus šitus dalykus, ką aš supratau, beidamas ir ką papasakosiu jums. Ir visgi, ką aš dariau ne taip, aš dariau viską ne taip. Aš bandžiau atitikti standartus, baigti aukštai, nesigilinau, ką aš noriu iš jūsų mokintis. Visiškai nesigilinau. Aš bandžiau atitikti ir būti geras toks, kokia norėjo antrą pusę. Antrą pusės, mano visos antrą pusės, beveik norėjo, mane įkišdavo į universitetą. Nu, iš esmės. Nes joms būdavo gėda prieš tėvus ir giminės, kad aš nieko nebaigęs. Nesvarbu, kad aš ten turiu mašiną, turiu pinigų ir daugiau už visus tuos daugelis, daugumą daugiau. Bet vat statuso nėra. Mane vis bandydavo įkišti dirbti kur nors. Ir iš tikrųjų atvirai, aš aišku dėkingas tom pastangom, tom moterim, aš nekritikuoju, bet ne tik, kad aš kritikuoju, bet aš nesakau, kad tai yra blogai, kiekvienas savaip supranta, bet aš visiškai nenorėjau to daryti.
Ir aš įsidarbinęs tam pačiam vienoje kitoje įmonėje trečioje, būtent dėl to, kad mane pušino ir vertė daryti tai. Nors aš vidui nenorėjau, tai yra aš ėjau ne savo keliu. Suprantat? Ne savo keliu. Aš bandžiau atitikti, atrodyti, rengtis, bendrauti, kalbėti, su to nekalbėti, su to bendrauti. Tai yra nuolatos, nuolatos vyko. Suvizduojat? Bet čia ne viskas. Ar gali būti žmogus laimingas, jeigu jis apsimetėlis? Nu, ar gali tu iš pasaulio, iš žmonių gauti tai, ką turi gauti, tas tikras vidus? Ne. Tu gausi visą tai, kaip tu apsimeti. Kokį įvaizdį, sakykime, tu sukuri. Ką tu parodai. Tu tai ir gauni. Ir tu negauni tai, kas tau tinka. Nu, sakykime, jeigu tu nori valgyti, apsimeti, kad tu ištroškęs, tu apsimeti ištroškęs, tau duos vandens, bet tu nenori vandens, tu nori valgyti, arba atvirkščiai. Čia yra va, ta problema, kas su žmonėmis vyksta ir vyko su manimi. Ir aišku, aš kalbu dabar plačiaja prasme, bet tai tęsiasi tiesiog daugybę metų ir tai visa ta aplinka bandė padaryti iš manęs žmogų, sakykime, ne, kai sako, padarysiu iš tave žmogų. Taip privartaujantis būna, ne, tokie va, žmonės, ta aplinka, giminės ir dar, kad būtų normalus, kad turėtų išsilavinimą, kad pagaliau susirastų darbą, kad karjerą, kad apsiženėtų, kad šoks tai ten kalbėtų, vaikščiotų tiesiai ten ir taip toliau, taip toliau, taip toliau. Tai yra visą laiką, bet niekas neklausė, nesidomėjo, o kas iš tikrųjų yra manyje, kas aš, kas man tinka. Tai yra iš tikrųjų niekas nemylėjo manęs, o mylėjo save. Ir dabar negalint jų pykti, nes jos, jie taip pat auklėti buvo. Jos taip pat nemylėjo, o mylėjo save. Ir bandė privartauti tos žmonės. Sako, tu jau pas mane čia būsi žmogus, tu pas mane čia baigsi mokslus, tu pas mane dešimtukais mokinsis. Ir ačiū Dievui, kad dabar yra YouTube'os knygos, nes aš turbūt taip niekada ir nepatikėčiau, kad aš teisingai supratau, kad visas tai kenkia man. Man realizuoti save. Prieš 4 metus tapti didžiausią Lietuvoje pabalti savigudas bendruomenį. Nu, žmonių, kurie užsiema savigudą. Turėti didžiausią mokymo centrą ir visą kitą. Niekaip. Niekaip ir jokių galimybių nėra. Ir kas įdomiausia, o mes šiandien apie santykius, ne? Kad būtent tai, kad aš pripažinau save, kad taip, aš susispyręs, aš iki 3 nakties nemiegu ir galvoju, aš niekada nesu patenkintas ir laimingas. Visas tas buvimas savimi, kuriam visą laiką negana, kuriam visą laiką viskas blogai, kuris nori daug, negali sustoti taip toliau, kas kankina kitus žmonės. Tai esu aš. Ir kai aš tą pradėjau pripažinti ir būti savimi, man pradėjo sektis. Nerealiai sektis, nu aišku, tai nesėkmė tokia kaip loterija. Man pradėjo sektis. Aš net sutikau savo gyvenimą moterį, būtent dėl to, kad aš toksai sakau, aš va toks, nu va toks šiknius, aš nesu geras, nu aš va toks, negana, visą laiką blogai, nepatenkintas, nemeilus ir taip toliau, va toks. Jis sako, aš tave tokį ir myliu. Aš visada bandydavau apsimest, būt fainas, geras, gėlytė, rožytė, nu gerai, ten dovanot man patinka. Bet esminis dalykas, visiškai netoks. Ir tada, kai aš prisipažinau savo pirmiausia, supratau, toliau aš pradėjau tai spinduliuoti ir būti, nu nepatinka, nu įsitringalo. Kada man bandė ir čia, kai aš kalbu, ir autorystės aš nemoku, ir su akcentu kalbu, ir apsirengęs aš ne taip, ir susišukavęs ne taip, ir taip toliau, taip toliau. Aš jau tada jau žinojau, kad viskas tai yra nesąmonė, aš turiu būti savimi. Ir ačiū Dievui, kad man jau... aš jau buvau 33 metus, jau buvau... O taip mane vertė, aš sakau, viskas, gana. Aš pabandysiu kitaip gyventi. Būti savimi. Būti savimi. Ir tai davė man viską. Viską davė. Ir patikėkit, aš galiu garantuoti, kad jūs nepasieksite aukštumų. Galiu garantuoti, kad niekas nepasieks aukštumų, jeigu jis nebus savimi. Joks įvaizdis, joks ten buvimas, teisingų, gerų ir taip toliau, tie modeliai. Nieko nebus, draugai. Tik tai, jeigu jūs save identifikuosit patį savo atpažinsit save, nerasite save kažkur vietoj kažkokioj, ne žmogų kažkokiu rasiu, kur ta, ir ką tas žmogus? Jūs savęs nežinot.
Koks jūs tikras ir kai jūs tikras, jūs koreguoja antrą pusę, pasaulis, jūs prisipažįstat, jūs esat skaidrus, sažiningi. Va tai man davė viską, tai mano protas dar tą nesuvirškino iki galo. Aš dariau specialiai, jeigu atvedu dabar laidą, tą, kad kalbėdamas dar daugiau tai suprasti. Stengiuosi jums atiduoti tai, kad jūs ir gal jūs tai padės, ne visiems. Nu, nepadės tiem, kas nenori mąstyti. Jūs, kas mane žiūrite, mokinotės, jūs mėgstat mąstyti, jūs mėgstat priimti sprendimus, jūs mėgstat pokytį, jūs mėgstat progresą. Jums įdomu. Tai vat, aš dar ne 100% suvokiu tai. Aš dar nesupratau tą jėgą. Aš nesupratau dar jėgą tą, kokią duoda tas tikrumas, kad aš esu toks, kas esu. Vat tas tikrumas. Faktas, kad nesu aš tobulas ir nesi tobulas, jeigu pas mane daug baimių, aš jas pripažįstu, parodau, pasakau, bet aš nesidžiugu, kad aš, nu, aš bailus, o mes mėgstam būti savimi, tai yra būti to tokiu mažu, silpnu, bailiu, netalentingu, negabiu, senu, mažu, plonu, storu, netengimusiu, čia aš ne apie tai. Nes mes tokie negimstam. Mes negimstam nei maži, nei istori, nei ten, nei turtingi, nei tokie. Mes gimstam su absoliučia laisvė daryti, ką norim. Ir mes darom. Bet po to mums užveržia visus varžtus, ką gali, ką mes, nu, aišku, pradžių negalim pasipriešinti vaikai, po to priimam tik gyvenimo normą. Ir tai liūdna. Ir aš jau dar ne dešimtmetį, bet bandau tai pakeisti. Lietuvoj. Bandau pakeisti. Trolina mane, kritikuoja, apkalba, man nusispėvot. Nes jeigu tai padėjo man, tai padės bet kuriam iš jūsų. Ir aš žinau, kaip tai nueiti, kaip tai padaryti, aš žinau, aš viską praėjau pats. Aš neišmokau, neišsiverčiau ten iš anglų, kinų, vokiečių kalbos, kokio nors ten ir dabar vedu paskaitą, pasakoju, aš to nedarau. Laura rašo, va jie, kiek drąsos reikia, kad nebijoti būti savimi, taip. Taip, bet žinokite, drąsa, atsakomybė yra laisvė. Yra laisvė. Ir viens be kito negyvena, nevaikšto. Žinot, porelė tokia, atsakomybė ir laisvė. Nėra atsakomybės, nėra laisvės. Prantat, kaip yra įdomiai. Ir todėl tai kelias, tai jėgos kelias. Tai yra jėgos kelias būti savimi. Ir tai veža pas mus, pas kitus žmonės. Mūsų veža taip pas kitus žmonės. Taip, mes žiūrime kažkoks ten nosikrapšto, kažkas ten, nežinau, reaugia bezda, bet jeigu jis iš tikrųjų savimi, nu, ne tai, kad jis grubus ar apsimet ar taip, bet jeigu tai didelis žmogus, jeigu jis tai daro, mes žavimės to tikrumo natūralumu ir mes nežinom, kodėl mus patinka, jis gi nekultūringas, ten nesilavinis dar kažkoks, bet mus kažkodėl tai traukia. Nes tai yra jėga. Ir jeigu jūs norite gauti jėgą, jūs esate ten, kur reikia. Todėl, kad aš dar čia, aš dar vedu mokymus, aš tai dar turiu tam laiko, aš stengiuosi atiduoti duoklę, nors mes jau periname į uždarą tokį kaip iš mokyklos klubą, kur aš nedarysiu va šitokių laivų ir taip toliau. Žinau, kad jūs jau man rašote, kad mes turime to, norite to ir taip toliau, bet nu, kol kas, šį mėnesį aš tikiuosi viską padarysim, uždarysim, galėsiu ramiau atiduoti jums tai, ką žinau. Kas yra svarbu, viskas keičiasi. Aš nesikartoju, nes einu į priekį ir pasakoju tai, kas laukia. Todėl, jeigu jūs eisite kartu su manim, jūs taip pat greit auksite, nes aš nepasakoju to pačio per tą pačio. Tiesiog aš sakau, kurių darau. Ir, nežinau, mane tai, aš dabar labai pamatau, kada žmonės, labai, kadangi aš jau žinau, kokia problema buvo pas mane, žinau, koks aš buvau, ant kiek aš nepriimiau savęs, ant kiek aš bijojau savęs, bijojau iš kur blogų savo pusį ir gerų pusį bijojau, būna ar taip. Mes bijome savo svajonių, mes bijome savo norų. Ir aš dabar labai gerai matau žmonės, kurie nėra savimi. Matau taip pat labai, kurie nori būti savimi, kurie nori suprasti save daugiau, nori pažiūrėti, ką jie gali. Ką jie gali čia, šiame gyvenime, aš vat labai matau. Tai aš visada tokius žmonės palaikau. Visada palaikau žmonės ir palaikysiu. Todėl, jeigu jūs tokie, welcome the club, rašykit. O, beje, nu, sekmadienį mokymai, pakalbėsiu plačiai, duosiu keletą instrumentų, papasakosiu, ką daryti, duosiu jums kažkokiu tai metodu, manau, jums patiks. Jungitės į kompaniją,
junkitės į kompaniją, dviem žmonėm, man atrodo, 80 eurų vietoj po 50, parašykite į privatą, man čia Facebook'e, noriu, su jumis susisieks mano komanda, papasakos, pasakys, kaip pamokėti ir toliau. Tai bus tikrai vertinga investicija į save, į santykius, kalbėsiu, aišku, apie moterį vyrą, apie tos tikrus, netikrus ir taip toliau. Bet visgi išėjo mano message'as, mano žinutė jums būtent, kad jūs pasistengtumėt nebijoti savęs. Nebijoti savęs. Nebijoti savęs ir gal kažkaip liūdnai mano tas laivas, bet man liūdna tiek laiko praleisto nu veltui, kur aš galėjau kažką realizuoti daryti. Įsivaizduokite, jeigu aš pradėčiau daryti tai, ką dabar darau 18 metų, tai yra tam prieš 20 metų, prieš 25. Įsivaizduojate, kur būtume nuėję mes visi, visa Lietuva būtų nuėję. Aš gi ne šiaip kalbu, kad aš pastatysiu universitetą, tai yra realų, mūrinį, nu stiklinį. Ir nesiruošiu ties to sustoti, nu ir gal kažkam vėl jokingai atrodo, bet kol kas jokiasi visi, bet kažkaip vyksta viskas. Kai reikia nors patrolina, įdomu, ką tada sakys. Tai, ne, man tas buvo didelis proveržis. Aš tikiu tiesiog, kad kas jūsų laukia, tai aš dėl to džiaugiuosi, nes aš tikiuosi būsiu prisidėjęs kažkiek tai. Rankytė pridėjęs prie to pokyčio transformacijos. Žinau, kad yra čia daug kas praėjo mano kursus, jau tai buvo, tai kavo kalbėjau su labai nuostabia moterim, kuri prieš 2 metus baigė kursus ir sako, viskas, aš negaliu taip gyventi, aš kitokia, ten įkūrė ir savo įmonę buhalterinę, viską, dabar mums tvarkys buhalterija. Ir sako, aš taip žinojau, kad tai bus. Labai man patinka, kada vat, žmonės identifikuoja, nebijo. Jinai irgi tą patį praėjo, vat net nežinau, nepasako istoriją, bet 100% jinai manė, kad taip neturi būti, turi būti kitaip, taip, bet nusirizikavo būti savimi. Ir jinai laimėjo. Ir jūs visada laimėsite, jeigu jūs būsite savimi. Taip, pažiūrėsiu jūsų komentarus. Virginiau, dar kartą mes mokymus, registruokitės. Yra klausimų, skambinkit, rašykit, parašykit, noriu man į Facebooką. Manau, bus bomba ir naudokitės. Taip. Ok. Kaip perlyti per save? Niesta klausė. Niesta ar niesta? Nu, matai, niesta ar niesta. Nu, pavyzdžiui, šiandien žiūrėjau, atvažiuoja Tony Robinsonas į Maskvą. Ir jis pasakojo, sako, aš nenoriu keltis ryte ir eiti po šaltų dušų. Aš nenoriu įbėgioti sporto salėje, bet yra drausmė, kur aš turiu tai padaryti, nes tai man duos rezultatą ateityje. Ir aš gerai atrodau, turiu energijos ir taip toliau. Tai va dabar, ką reiškia perlipti? Tiesiog turi būti drausmė. Yra dalykų, kurie būtini. Dabar, ar reikia lipti per save ir eiti nedirbti nemėgiamą darbą? Ne, reikia surasti mėgiamą. Nereikės laipį. Jeigu žinote, kad reikia sportuoti, reikia drausmė, disciplina, bet jūsgi galite surasti iš 100 rūšių sportų, tą, kas jums patiks. Taip pat visur. Ar reikia perlipti save ir lygti su žmogum, kurio nemyliu, nes mes ten 10 metų kartu. Nu, nereikia lygti, nereikia apgaudinėti save. Jeigu negaunate energijos, nemotyvuoja, nenorit būti, nu tai jūs, nu tai kaip dabar? Kamas, skirybos advokatų? Taip, nes jūs kankinat žmogų ir save kankinat. O jūsų žmogus jau laukia jūsų. Jūs jį dar jį kankinat. O ta žmogus laukia kitas ir jis irgi jį kankinat. Ir va, 4 žmonės kankinasi. Ir visi nelaimingi. Tai gal kažkas turi priimt sprendimą ar padaryt žingsnį. Bet mes bijom. Mes savimi. Mes negalim pasakyti susitarių santykiuose. Žiūrėk, mes susitariam taip, brangioji ar brangusis. Jeigu pas mus nebus meilės, mes išsiskiriam. Ir pasakom tai tiesiai, jis sakė, kaip tigi mes vedė, va, bet silnas žmogus. Nes ne, bijo prisipažinti savo, kas vyksta. Kenčia. Ir kenčia. Kenčia ir kenčia ir kenčia. Kam? Ir pasaulis toks gražus. Taip. Laukiu, mačiau dar komentarų. Jo, mokymus, tai visi registruokitės, pasidalinkite su draugais tą nuorodą. Pakvieskite, jeigu ieškosite poros, nu turim poros, nu, ne santykiams, bet poros ten prisijungti, kad gauti 20 eurų nuolaidą, rašykite noriu man į Facebooką, ok? Na, jūsų beveik 300, smagu. Taip, ok. Daina rašo, mes gimstam pliki, tai faktas, ir aš dabar plikas. Man nesakau, žmona sako, tu per daug atviras, o aš nesu atviras, aš manau, kad mes neturim paslapčių, mes pliki. Ką slėpti? Vat įsigandau, vat bijoju, vat sloga. Ir ką man apsimest? Ne, man neįdomu. Aš jau praėjau tą.
Šiandien vat, su treningu, nu aišku, nesadydas kokiu nors galbės, tokiu padariu, važiavau gerti kavą su draugu. Ir ką? Negūru aš dėl to. Negaliu būti prezidentų trijų kompanijų. Negaliu uždirbti milijonai metus, ne? A, ok, gerai. Sėkmės. Žinau, aplinka sunki. Aplinka sunki, požiūris, apkalbos, oi, sunki. Taip, taip. Ok. Girit mane labai daug kas, ačiū jums. Nu, iš tikrųjų, taip, taip, tai svarbu. Būti savimi, tai laisvė, laimė, visiškai teisingai. Aš visas, iš tikrųjų, žinot, kaip įdomiai, nes aš iš esmės nesiekiu būti kažkom. Aš iš tikrųjų stengiuosi būti laimingu. Vat ir laimingu, bet man laimė tai yra, nėra, tarkim, jeigu man būtų laimė, po 3 dienas kas savaitę ilsėti sodybų pas save, patikė, kad aš turėčiau sodybų ir ten sėdėčiau ir ne 3 dienas, o visą savaitę ir visą gyvenimą. Aš, jeigu man tai būtų vidu laiminga. Bet aš niekada jau nebebūsiu toksai, kad dirbsiu 5 dienas, nekenčiu darbą, nekenčiu jo. Ir jeigu galėčiau, nedirbčiau, arba turėčiau pinigų, nedirbčiau, bet atostogaučiau sodybų. Nu, buvau sodybų darbą tiesiog kaime. Ir suprant, nu, todėl prisiminiau. Todėl, nu, tai yra viskas, šakės. Turbūt reikia iškoti laimę, bet laimė, jinai, nu, žinot kur, ne? Nu, Janina rašo, aha, atsiliepimą, kad jinai, taip, santykiai. Tai, va, žinokit, čia yra santykiai, dėl to santykių ABC sukūriau. Ir, beje, va, šitą santykių ABC kursą, kurio vertė 500 eurų, kur mes su žmona 2 mėnesius, nu ir pasiginčiam ir nesutinkam, tai yra realiam laikė, mes neskaitom iš knygų, jūs galvojate, mes ten baigėm psichologijos kursus ar ką, ne, mes praėjome nu, didelę gyvenimo mokyklą, mes aišku tų knygų skaitė ir visko kito, bet tai yra nu, gili analizė santykių, mes rodom tos požiūrius, moterišką pusę, vyrišką pusę ir aš vieną tokį kursą pralaimėsiu, sekmadienį vienas galės gauti dovanų. Tai yra bus nu, konkursas, kaip čia pasakyti, loterija ir gausit 500 eurų vertės, nu tai vat jums toks. Paskatinimas ateiti. Brigita užduoda klausimą. Kaip jautiesi laisvai, tada esi savo gyvenimo keli. Nu, čia gal net taip nesutikčiau, nes va dabar šiandien pas mane labai įtimta diena, nors aš nedirbau. Fiziškai nesportavau ir fiziškai nedirbau, taip sakykime, ne? O jaučiuosi taip, kad man reikia poliso. Tokia aš priminėjau labai svarbus sprendimus. Mano gyvenime, kitų žmonių gyvenime. Ar mano sprendimai įtakoja daugybę žmonių. Taip pat jūsų. Taip pat. Ar aš galėsiu jums padovanoti kursus, ar aš galėsiu vesti laivus, ar aš galėsiu išlaikyti sistemą mokymą. Taip, tai yra, nu, yra didelis sprendimai, įtakoja didelį rezultatą, bet tas didelis rezultatas gali būti abi pusės. Nu, aišku, čia nerizikuoja, čia ne loterija ar kriptovaliuta. Bet turiu minėti, kad nu, vis tik tai sprendimai, nes aš nenoriu, kad su visais būna, čia nepavyko, dar bandysim. Na, aš ne tas amžius, kad man čia nepavyktų. Aš jau turiu judėti kaip traukinys į priekį. Ir todėl, kada jautiesi laisvai, Brigita, nu čia nežinau, ar tai pasakyti. Aš gal sakyčiau toksai, aš čia vėlgi man, savo matokite įvairiai, bet man yra, aš laisvas, kad aš suprantu, kas aš, kur aš ir ką darau ir kur einu ir koks to rezultatas. Nu, aš tai vadinu daugiau sąmoningumų, nes tą suprantu. Aš nesijaučiu laisvas miške lakstydamas ten, ar išvažiuodamas ten mėnesių kažkur palsėti, aš nesijaučiu nuo to laisvas. Nes aš turiu didžiulę atsakomybę. Nu, įsipareigojimu, sakykime, prie žmonės, prie žmoniją, aš taip žiūriu. Aš žiūriu taip, kad jeigu aš tiek suprantu ir žinau, nu, aš negaliu sau leisti polisiauti, tai mane motyvuoja. Aš negaliu sakyti, taigi gerai gyveni, čia viskas normaliai, uždirbi, viskas gerai, viską turi, nu, tai kam tu čia persidirbi, nu, man yra kitaip. Ir man toj pusė gyventi, man yra nelaisvė. O čia dabar laisvė. Taip. Mindaugai, tavo skaitau klausimą, bet jis labai toks platus, daug jame yra visokių, žinai, tai aš galiu pirmą dalį atsakysiu. Sveikas Evgenijau, bet ar įmanoma sukurti didelį verslą, turėti sėkmingą transporto kompaniją ir išlikti savimi? Taip, Mindaugai ir visi kiti, taip, jeigu jūs užimsite toj kompanijoj,
jums skirtą vietą. Aš dabar turiu dvi lietuviškas įmonės ir aš nesu, nu gerai, vienoje ten esu prezidentas, bet tiesiog kaip statusas. Aš nebūsiu ne vienoje direktorius. Nes aš nu, nesu kontrolierius, direktorius, generalinis, ten atsakingas už tos visus procesus. Ne operacinis, nu čia nepasakosiu apie ką, ne, bet tai mano. Tai va čia reikia užimti poziciją. Galbūt yra tokių sferų ir nišų, kur aš būčiau generalinis, arba būčiau vadybininkas, arba būčiau personalo HR'as, skyrius kažkoks. Ne, nu tiesiog įmanoma turėti viską, tiesiog reikia, aš tą mokinu versus ABC. Hierarchija, struktūra, kas nuo ko, krizės ir taip toliau. Tai Virginiu, ačiū, parašykite žinutę noriu ir surasim jūs būdą. Laura, ačiū, žačiū. Elita rašo, kur sutikti tą antrą pusę. Nereikia jo sutikti. Nereikia, jinai ateis. Tiesiog suprantat, kaip yra. Va čia geras klausimas. Nu, aš kalbėsiu sekmadienį plačiau, bet trumpai taip. Jūs nesutiksite savo pusės, kai jūs nesate savimi. Viskas. Nu, tai kaip aš dabar apsirengsiu, nežinau, suknelę moterišką, prisidažysiu ir eisiu ieškoti savos pusės. Tai va čia tas pats yra, kai žmogus apsimeta įvaizdis, o čia apsimeta, tai aš dabar, ką, žydinėjau visus? Jūs apsimetėlė? Ne. Tiesiog mes savęs nepamiršom, kokie mes esame. Todėl darbas su savimi ir sąlygoja valytis, ką aš mokinu. Ateikite savigdos arba savylytą, jeigu nebaigite, aš gi mokinu. Valytis nuo negatyvių emocijų, minčių, emocinis intelektas, kaip lavinti, supras, kas yra kas, moteriškumą skatinti, vyriškumą priimti savyje. Visa ta sistema ir tada tampi spinduliuoja ir tada, va, kai tu tampi savimi ir sutinki savo žmogų. Mes sutinkam žmonės, bet jie ne mūsų, nes mes nesame mes. Nu, kaip, žinau, ten, kačiukas su karve, nu, nežinau. Joana irgi, Joana, Ana, ačiū už, kad davė ir savyros ABC ir mano kursai, super. Svarbiausia, draugai, nesustokite. Aš žinau ir žinau tiesiog statistiką, kad daug iš jūsų ačiū už atvirumą. Rašote, kad vat, praėjo mano kursus, labai gyvenęs pasikeitė, pusmetį metai buvo vau, po to vėl pradėjo ridenti žemyn. Tai kad nesugebėt palaikyti, dar jums reikia palaikymo, jūs dar nesugebėt užsitvirtinti tam lygiai. Nu žinot, kaip vat, išmokau vairuoti automobilį. Ir išlaikiau teisės ir 3 metus nevairuoju. O paskui reikia po 3 metų atsisėsti, opa, ir kaip iš naujo. Nes nėra praktikos. Tai vat praktika santykiuose ir visur kitur. Nu pabandykite sekso neusimti 2 metus. Bus kaip pirmas kartas. Ir taip toliau, taip toliau. Aš rimtai. Kitas pastar čia. Mano mokymai, jie sukurti jūs pakeisti. Bet pakeisti tai yra išmokinti jūsų, jūs mokintis. Nereikia pas mane vaikščiot pastoviai. Bet jūs turite užsitvirtinti. Turėl būti to aplinkoje, tai aš kuriu bendruomenę, dabar vėlgi partnerius tam, kad būtume to aplinkoje. Ir aš matau, kad kariai iš jūsų ateina į gyvus susitikimus kas mėnesį karjeros pristatymą, kad pabūti aplinkoje, jūs teisingai darot. Tik dar turėtume dar ir judėti, surizikuoti. Ne tik pabūti, bet, nu, vėlgi, gerai darot. Ok. Supratot, ne kaip suras antrą pusę, būt savimi. Gal reikia portalo samoningų žmonių pažinčių klubas. Gali rašyti man į PM. Tai Elita, jūs parašykite man į PM. Kas turite menį, kokią jūsų idėją, kodėl ne, galim sukurti. Man kažkada buvo toks dalykas. Atėjęs, tiesiog reikia labai labai griežtų taisyklių prižiūrėti, nes nu kaip sukontroliuoti ir apribot žmogų, kad ar galite būti, negalis, kas tikrins, kas bus filtras. Parašykite privačiai, išsamiai, kokią turite idėją. Nu jo, Joana rašo irgi jo, kad būna ir konfliktų besikeičiant. Tai be abejo, aš tampu pasikėlęs. Aš tampu, jeigu aš nenoriu susitikti, aš sako, aš nenoriu susitikti. Kaip nenoriu? Negali, ne, nenoriu. Kaip tu nenori? Nušpyksta. Nes žmonės nepriprato girdėti tiesą, jie priprato meluoti apgaudinėti. Nu, aš kažkada prieš 4 metus darytų tokią dalyką. Galvoju, būt sakysiu tiesą, nu, kaip kokia komedija. Ir man skambina, sako, kaip sekasi. Ir sakau, tik ką pavalgiau, buvau tualete. Paskui įsimaudžiu dušę, jis sako, nu palau, tai tu paklausi, kaip man sekasi, ar tu meluoji, to nerūpi, kaip man sekasi. Ne, nu kaip, nu, mes nesuprantam net, kai šnekam, mes neadekvatus.
tikrai, vat, įsivaizduoju, tai dabar aš vat, stengiuosi būti, nu sakykime, aš jau adekvatesnis už kitus, tai man ant kiek aš, nu aš nebūsiu tokiai žmonėm. Tai vat taip pat, kas ieško antros pusės, įsivaizduokit antrą pusę, vat, jūs ginojat geresnės, didesnės. O jis žiūri, jūs sako, nu ką čia, kuklinasi, bijo, nepasitikė, apsimeta, lala, nu neįdomu. Kaip jūs sudyksite? Saulius užduoda klausimą, ar žmogus gali būti protingas, tiesiog išsimaivyti iš savęs. Pavyzdžiui, kaip internete yra live grupės, yra kur daro challenge'us, kalba nesąmonės. Nu čia emociniai narkomanai. Emociniai. Ir čia yra didžiulė priklausomybė, tai yra labai pavojingos tos temos, su tokie challenge'ai, tokie Instagram'ai, visi tie, nes tu paskui tampi priklausomas nuo tų laikų ir taip toliau. Nu ir manau, kad jau greitai reikės psichologinės pagalbos ir bus psichologai, kurie dirbs nukentėjusiais žmonėmis nuo socialinių tinklų. Gal jau yra, nežinau. Čia kažkada sužinojau, kad žmono sesės Katijai siūlė psichologą. Katinui psichologo. Dar parekomendavo ten geras. Žmonės, išpratėjot vis visai. Čia gyvūnas. Koks psichologas. Tai priti, ačiū. Taip, čia plazus klausimas. Nu, aš dar 10 minučių, gerai? Jolita ar jis ryčių gyminės. Nu. Dovidas užduoda klausimą. Evgenijau, viduje jaučiu didelį norą bendrauti su vairiais žmonėmis. Susiras draugų, bet kažkaip trūks energijos tam, kad pradėti užmėgti naujas pažintis ir jaučiuosi, kad neturėsiu ką pasakyti. Ar pasirodysiu neįdomus. Kokie tai blokai galėtų būti? Esu baigęs iš mokyklą, bet vis tiek kažko dar trūksta. Čia aš, kaip atsakiau, merginai, kur, nu, at kur sakiau, kad, pavyzdžiui, at reikia sportuoti, kaip man norėti sportuoti, nekai, pakel šikną, nuėk į salę. Tai vat kartais būna taip, kad reikia perlošti, kartais nėra suvokimo, nėra meditacijos, kad tu užsinorėtum sportuoti arba išsinorėtum susipažinti. Kartais reikia tiesiog pakelt užpakalį ir nuėk. O mes laukiam, kad, o kai man pasikeisti tokį, kuriam nereikėtų versti save, ten sportuoti, versti save laikytis dietos, ten ir taip toliau. Kartais niekada negalime tokiu tapti. Tiesiog reikia tik padaryti. Eiti ir padaryti. Šaltas dušas, reikia nusimalinti. O nenoriu, man šalta. O kaip pamedituoti ar ten kažką padaryti, kad aš taip užsinorėčiau, nebūtų šalta. Būs šalta ir tu nenorėsi. Ir gal visą gyvenimą. Nugi žmogus toks, nu, kam eiti sporto sąlygų, nesi sporto fanatas? Nu kam? Tu geriau valgyti pizzą. Skaniau, realiai yra geriau. Bet eini, nes reikia. Ir kai tai tampa 30 dienų, 60 dienų tampa, į tai tampa norma. Todėl, vat, nesakoma, todėl iš čia ir iškylo, vat, tie dalykai visi, kad mes galim būti, kom norim. Taip. Bet kad man tapti kitokių negu aš, man reikės 15, 20, 30 metų. Tai yra praktiškai visą gyvenimą. O kad tapti daugiau savimi, man reikės gal 5 metų. Ir čia yra. Todėl aišku, kad būti, kom noriu, galima, bet žmonės net laiko to tempo. Todėl daug geriau būti savimi, tai yra savo geriausias savybės. Ir todėl man irgi nepatinka ta pati motyvacija, kur ten mes galim būti, kom norim, nu tu gali, bet 30 metų tu nepajėgsi. Išsibesdėsi ir nueisi ir sėdėsi ir diskusijas ant viso gyvenimo, kaip ir dauguma. Gaila, kaip dauguma. Taip, okei, okay, aš tada į pabaigą, draugai, tikiuosi, neprailgo laikas, tikiuosi, nu bent jau 100 tiesit į sekmadienį. Nu, gydosiu instrumentų. Čia gynė šiaip savo. Taip, okei. Okay. Taip, pažiūrėkite, vat, Virginijus, čia pats aš įmečiau santykį ABC, apie ką mokymai, gausiu dovanų, todėl siūlau surizikuoti geriau negu į kazino. Taip, okei. Okay. O, Monika rašo, kas nori su manimi investuoti į sekmadienį mokymus. Super, rašykit Monikai. Mano mityba, ne, netaipu dabar Donatai, bet labai noriu, bet kol kas niekaip neišeina. Labai noriu mano mitybos, labai man patiko. Dabar netaiko. Arvidas Makaras rašo, ar galiu įsigyti tavo knygą už ačiū? Už ačiū ne, bet už pastangas taip. Pasidalink, pavyzdžiui, 20 mano video Facebook'e pas save. Ir mes tau atsiūsime PDF formatu knygą. Viskas. Pasidalink mano iš YouTube'o video, kurie tau patinka.
Pas savęs Facebook sienos. Tai yra, padaryk kažką dėl manęs, kad aš padaryčiau kažką dėl tavęs. Ne ačiū, nes tu jums sakai ačiū, sakau prašau. Bet norėk knygos. Tai va, padaryk tokį dalyką ir parašyk man čia į privatą. Sakai, va, aš Arvydas, mes dėl knygos Jevgenijų žadėjo. Ir tau atsiųs tą knygą. Paprašyk ir bus duota, ne? Nors, aišku, šiek tiek klaidingai. Paprašyk, ne, ne. Padaryk ir bus duota. Nu, aš tas religinės, aš tas visus irgi pasakoju. Išanalizuoti galiu bet kokią religinę knygą, papasakot, kas iš tikrųjų yra, kas iš tikrųjų ten turime omeny. Diana rašo, kad dirba telemarketingo įmonėje. Ateik pas mus, kas nors susisiekite su Diana, ateik pas mus Alianso partnerius. Patiks daugiau, daugiau uždirbsi, geresnė aplinka ir taip toliau, ir laisvė. Ir ypač jeigu telemarketingai dirbė, tai, šis, tai iškart pas mus turi eiti. Pas mus 30 dieną bus pristatymas. Daiva rašo, kad juk būti savimi lengviau, vaidyba vargina. Vat, gerai, bet kaip tu pripranti tą kaukę nešioti? Čia, žinot, yra tokių žomeną irgi į sekmadienį neduosiu. Nu, žiūrėkite, kodėl meilė trunka 3 metus? Kaip man? Pasibėgė motis aistra. Ne, mes pavarstam nešioti kaukės, nes mes susipažįstam, duris moterį atidarom, skėdė pastumėm, mes veidmainiai ir melagiai. Visi, moteris irgi, aš čia tokia, žinai, žinai. O po 2 metų, 3, mes pavarstam tik metų nešiot kaukį ir pasirodo visas tikras aš, kuris nėra blogas. Tiesiog tikras. Ir mes pamatom tos tikrus ir mes sakom, ką, tu pasikeitėj. Tu ne toks, kai mes susipažinom. Ne, aš visada toks buvau. Bet aš esu veidmainis, melagis, bailys, apsimetėlis. Ir bandau laikyti gerą miną. O, pat aš irgi va, su švarkeliu. Vat kodėl pasibaigė. Ir va tokius pasakysiu daug labai svarbių dalykų jums. Žodžiu, sekmadienį laukiu visų. Nu, 260, nu, nežinom, tiek dėl nepriimsim, bet bent jau 100 galite ateiti. Nes jeigu ateis virš 100, padavinosiu, jeigu virš 100 susirinksit, 2 mokymus padavinosiu. Po 500 eurų. Taip. Rūta Jan, Rūta, susisiekit su ją ir parašykite mūsų privatą Facebook'e, papasakos, kiek mokymai kainuoja. Jeigu santykiai BC mokymai 500 eurų, 2 mėnesiai mokymo, 2 kart per savaitę, mes su žmona, jo, matėm parašę, gerai. Jūsų tie komentarų, žinokit, draugai, nespėjau, turiu susveikinti, čia nėra pabaigos, žinokite. Aš pasistengsiu klausimus, paprašysiu komandos, kad tos klausimus įdėtų į sekmadienį, nes atsakysiu tenai, nes bus visgi vis tiek ten bus temos, valanda, ir paskui jūsų klausimai atsakymai, nes aš visada mėgstu tą atgalinį ryšį ir noriu duoti jums tiesiai tas žinias. Senai laivą vedžiau, smagu, pasilgau šiek tiek jūsų, bet visada, mes visada atviras, mokymai, stovyklos, kursai, alijansų partneriai, rašot, ateinat, siūlotės, dirbti, bendrauti, komunikuoti, idėjos. Aš viską matyvas. Aš viską spėjau. Ačiū visiems. Buvo smagu. Man patiko, tikiuosi ir jums. Paspauskit laikus, pasidalinkit kaip visada. Parekomenduokit draugams. Viskas. Ačiū visiems. Gero vakaro ir iki.